Šiandien bandysime kalbėti apie apšvietos epochos bibliotekas ir kalbėti apie vieną visiems tikrai matyt gerai žinomą ir pažįstamą šeimą, tai yra didikus Oginskius giminę, kurios istorija iš tikrųjų daugam yra žinoma vien dėl to, kad tai buvo kunigaikštiška giminė, kuri paliko labai sodrų gilų paveldą ir etninėje Lietuvoje. Taigi apšvietos žmogaus knygų pasaulis. Ir kaip jau minėjau, susitelksiu šiandien ties vienu Oginskių giminės atstovu, tai Trakų kaštelionų, vėliau vaivada Andriumi Ignotu Oginskiu. Kodėl šis asmuo, bandysiu atsakyti paskaitos metu, bet visų pirma norėčiau atkreipti dėmesį dar į kitą segmentą, apie ką šį paskaitą bus, tai yra apšvietos epocha, apšvietos žmogus. Kas yra apšvietos epocha, visi matyt žinome, tai dar pat vadinamas ir švietimo epocha, šviečiamasis amžius. Tai tas laikotarpis, kai iš tiesų triumfavo protas ir žinios. Kokiosgi buvo pagrindinės epochos idėjos, tai valstybės ir visuomenės modernizavimo siekiai, despotizmo ir feodalizmo kritika, tikėjimas prigimtinėmis žmogaus teisėmis ir laisvėmis, mokslinio požiūrio skatinimas, racionalus pasaulio pažinimas, jo suvokimas, na ir žinoma visuomenės gyvenimo organizavimas pasitelkiant mokslą ir švietimą. Ir neatsitiktinai jūsų skaidrėje yra visa didžioji prancūzų enciklopedija, pirmasis susistemintas mokslo žinių rinkinys, kurį prancūzų švietėjai išleido 18 amžiuje. Ir rengdami šį rinkinį vadovavosi jau tuo metu įsigalėjusiamis mokslo klasifikacijomis, kurias inicijavo ankstesnių šimtmečių filosofai ir mąstytojai. Vienas iš tokių žmonių, kuris padėjo pagrindą tai naujai mokslo klasifikacijai, įgalinančiai iškelti žinias ir protą, buvo anglų filosofas Francis Baconas. Ir iš tiesų jo keletą citatų pasirinkau tam, kad pristatyčiau tą suvokimą apie protą ir žinias, kuris davė pagrindą apšvietos epochos žmogaus mąstymui. Baconas sakė, kad visi žmonės iš prigimties yra laisvi ir lygus. Visi gamtos apdovanoti protu, kurio turi išmokti savarankiškai naudotis. Būtent mokslas, švietimas ir yra skirti tam, kad išlavintų žmonių protus, išvaduotų žmonės iš prietarų ir tamsos, fanatizmo, priklausomybės, vergijos ir skurdo. Na ir žinoma, ta tezė, kad žinojimas yra jėga, iš tikrųjų buvo tuo metu pamatinė. Ir nesvarbu, kad pats Baconas mirė 1626-aisiais, tai yra 17 amžiaus pirmoji pusė, bet jo idėjos, jo požiūris į mokslą, žinias, jų svarbą tikrai turėjo labai didžiulį poveikį ir įtaką. Kalbėdami apie Baconą, matome, kad jo idėjos turėjo įtakos Džono Loko pasaulėžiūrai ir jo koncepcijai formuotis, kaip ir Džonui Stiuartui Miliui ir kitiems garsiems apšvietos epochos filosofams. Taigi nuo Bacono, kodėl Baconas jis tiesiog kaip atspirties taškas šiandien kalbėjimui vien ne tik dėl to, kad iškėlė mokslą, švietimą, žinias, bet ir tai, kad jo knygų, jo pasaulio suvokimo mes rasime ir Andriaus Ignoto Oginskio bibliotekoje. Taigi, kunigaikščiai Oginskiai ir knyga. Čia pasirinkau vėlesnį paveikslą, portretą vaizduojantį jau Mykolo Kleopo Oginskį, bet pažvelkime, sėdi prie stalelio laikydamas laišką, ant stalo guli knyga. Tai yra kasdieninis to meto gyvenimo atributas, atveriantis žinias, pasaulį, suvokimą, filosofinės idėjas ir daug, daug ką. Kalbėdami apie kunigaikščius Oginskius ir knygą, tikrai turime prisiminti tuos, kurių indėlis iš tikrųjų padėjo pažinti šios giminės santykį su kultūra ir ne tik su apšvietos epochos kultūra. Tai iš tiesų Daivos Narbutienės tyrimai, Arvydo Pacevičiaus straipsnis skirtas Ignoto Oginskio bibliotekai, Jadvygos Misiūnienės darbai, na ir kiti tyrimai mum atvėrė Oginskių bibliotekų
ypač Plungės bibliotekos likimą, ar tas knygas, kurios yra dabar saugomos Vilniaus universiteto bibliotekoj, Kauno technologijos universiteto bibliotekoj, ar Vrublevskių bibliotekoje. Na, o šiandien kalbėkime apie Mykolo Kleopo Oginskio tėvą Andrių Ignotą Oginskį. Tai buvo Trakų vaivados Tado Pranciškaus Oginskio ir Izabelės Kotrynos Radvilaitės sūnus. Tai yra iš tikrųjų iš išsilavinusios kunigaštiškos aplinkos atėjęs apšvietos žmogus, kuris buvo ne tik kultūros pasaulio atstovas, jo santykis su muzika jau yra aprašytas Kiaulaikytės darbuose, bet ir politikas ir diplomatas. Tai buvo paskutinio abiejų tautų respublikos valdovo Stanislovo Augusto Poniatovskio aplinkos žmogus. Jis buvo jo bendražygis, padėjęs valdovui formuoti užsienio politiką ir brėžti valstybės reformų kryptis. Kaip abiejų tautų respublikos atstovas, labai sudėtingų pirmo padalijimo metu buvo išsiųstas į Vieną vykdyti diplomatinę misiją. Vienoje jis dirbo ir 1772 ir 1774 metais. Vienoje, kaip diplomatui, jam nepasisekė iš esmės pasiekti tikslų, tai yra įtraukti Austriją į palaikymą abiejų tautų respublikos ir atsisakymą užimti teritorijas, bet palaikyti Lenkiją ir Lietuvą kovoje prieš Rusiją. Šita diplomatinė misija buvo nesėkminga, bet asmeninėje srityje, sakykime, asmeninėme gyvenime, tai buvo labai dėkingas metas, nes būtent Vienoje jis pasamdė mokytoją guvernerį savo sūnui, apie ką bus truputį toliau. Na, o grįžęs į abiejų tautų respubliką, Andrius Ignotas Oginskis labai aktyviai dirbo valstybės administracinėje struktūroje ir valstybės ekonominėje sistemoje, stengdamasis rasti būdų, kaip suintensyvinti valstybės ūkį, dirbo rūdų komisijoje, tam tikroj komisijoje, kuri turėjo rūpintis valstybės išteklių paieškomis, naudingų išteklių, naudingų iškasenų ir jų panaudojimo ekonomikai gerinti. Savo asmeniniuose dvaruose jis tikrai įdegė daug inovacijų, viena iš tokių buvo melioracijos įgyvendinimas, nusausinimas, irigacinės sistemas, na ir visi šitie dalykai, ūkio modernizavimo dalykai buvo įgyvendinti, daugiausia Guzovo dvare, kurį jis visą Guzovo seniūniją gavo valdyti vedęs Pauliną Šembent Potocką Liubinską, nes Liubinskis turėjo Guzovo seniūniją Lenkijoje, taigi vesdamas našlę, Andrius Oginskis taip pat įkėlė koją, taip sakant, ir į Lenkijos karalystės žemėvaldą ir kartu ekonominį gyvenimą. Na, o santokoje su Paulina susilaukė tik dviejų vaikų, tai dukters Juzefos ir sūnaus Mykolo Kleopo. Taigi, jo šeimos akiratyje visą laiką buvo naujausios to meto mokslo žinios, naujausi pasiekimai visose srityse, apie kurias tik galima pagalvoti. O kad tai yra iš tiesų ne išsigalvojimas, o faktas, ta apšvietos pasaulį atėjusi tiesiai į Oginskių namus mes pažvelgti ir perprasti ir suvokti galime remdamiesi šaltiniais. Tai kokie yra tie šaltiniai? Tai visų pirma, Oginskių šeimos korespondencija, kurios didieji klodai yra dabar Rusijoje, Maskvoje, senųjų Rusijos aktų archyve, bet dalis išliko ir pas mus, Lietuvos valstybės istorijos archyve, Oginskių giminės fonde 1177. Ir čia turime korespondencijos, kuri kartu atspindi ir tą santykį su knyga, tai yra Mykolo Kleopo Oginskiui rašyti Žano Rolė laiškai. Taip pat kitas šaltinis yra paties Mykolo Kleopo atsiminimai, į kuriuos aš šiandien nekartą matyti dar atsigręšiu, nes tam taip pat ypač tų atsiminimų papildymuose rasime mums tikrai įdomios informacijos. Pagrindinis šaltinis, kuris mums atveria apšvietos epochos žmogaus knygų pasaulį, tai yra trys knygų sąrašai arba taip vadinami knygų katalogai, kurie taip pat yra Lietuvos valstybės istorijos archyve Oginskių giminės fonde. Taigi mūsų tyrimui labai naudingi yra trys katalogai. Tai yra teminis knygų katalogas, kurį 1781 metais Žanas Rolė perduodamas Trakų tuo metu dar tik kaštelionui Andriui Ignotui Oginskiui.
Kitas yra trumpesnis katalogas, tai yra ponui nupirktų knygų sąrašas, tai yra to paties Žano Rolė, jo patronui Andriui Ignotui Oginskiui nupirktų knygų sąrašas. Ir trečiasis yra alfabetinis arba abecėlinis Rolė knygų katalogas, kuris taip pat buvo perduotas 1786-aisiais, kaip matote, sausio pirmąją dieną, Trakų jau tuo metu vaivadai Oginskiui. Taigi šitie katalogai, sąrašai mums atskleidžia duomenis apie pirmajame kataloge užfiksuotas 1792 knygas vienetus, 635 pavadinimų knygų. Antrajame sąraše randame 70 pavadinimų knygas. Na, o trečiasis, tai yra 352 tomai, 237 pavadinimai leidinių. Ir iš esmės, tai bendrai kalbant, tai yra visa tai, kas sudaro, na, tą pagrindą apšvietos epochos literatūros. O visa šitas, na, šaltinių blokas mums atveria kelią, kurį nukeliavo Žanas Rolė, vienoje pasamdytas guverneris, prancūzų kilmės mokytojas, kuris prieš tai dirbo Austrijos imperatoriškajam dvare. Bet Oginskiai sugebėjo jam pasiūlyti daug solidesnį kontraktą, didesnius pinigus, todėl jis kartu su Oginskių šeima atvyko į tuo metu Lenkijos karalystę, vėliau ir Lietuvos didžiojo kunigaikštystę ir išbuvo čia iki pat mirties 1808 metais. Taigi Žanas Rolė, kuris tapo iš tiesų ne tik mokytoju, bet ir bibliotekininku, vėliau dirbdamas ir tarnaudamas Oginskiams iki pat mirties. Kaip jau minėjau, tai buvo prancūzas, mokytojas, bibliofilas, išdirbęs 14 metų Mykolo Kleopo Oginskio mokytojų. Ir mes galime perskaityti Mykolo Kleopo atsiminimuose tokią citatą, jame mačiau visų įmanomų žmogaus dorybių idealą. Tai žinoma, jis gyvendamas kartu viename kambaryje su savo mokiniu mokė jį tiek tiksliųjų, tiek humanitarinių dalykų, auklėjo apšvietos epochos dvasia, supažindino su pagmatinėmis, politinėmis, ekonominėmis, religinėmis to meto dogmėmis, idėjomis, tiesomis, naujausiais moksliniais geografiniais atradimais, naujų požiūrių į pasaulį ir žinoma, mokė analizuoti, klasifikuoti, daryti išvadą. O knygas, kuriomis rėmėsi tas visas ugdymas, įsigydavo Žanas Rolė vakarų Europos leidyklose, užsakydamas reikiamą literatūrą tiek prancūzų, anglų, vokiečių, italų, lotynų kalbomis. Ir tie puslapiai, kur faksimilės matote kopijas katalogų, mes iš tikrųjų skaitydami šituos katalogo įrašus, matome tą visą spektrą išleistų knygų, tuo metu išleistų 18 amžiaus viduryje daugiausiai išleistų, bet kartu ir leidinių įsigytų anksčiau leistų, tai yra nuo pat 17 amžiaus antrosios pusės ar net ankstesnių knygų. Kas dar yra labai svarbu, kalbant apie patį Žaną Rolė, iš tiesų, jis tą biblioteką buvo sukaupęs ir cituoju Mykolą Kleopą Oginskį, kuris savo atsiminimuose rašo, sukaupęs daugiau nei 2000 tomų biblioteką, ją perleido mano tėvui, kad papildytų mūsų šeimos biblioteką ir padarytų ją dar skaitlingesnė ir gerai sukomplektuota. Ir šis darbas jam buvo patikėtas. Taigi faktas, mes turime patį katalogą, kuris yra Oginskių fonde išlikę, ir taip pat turime liudijimą korespondencijoje ir šiuo atveju atsiminimuose, kuris kaip tik ir kalba apie tą knygų perleidimą, papildymą paties Trakų vaivados bibliotekos. Na, tie knygų rinkiniai, kuriuos perdavė, natūraliai įsiliejo jau turimą Guzovo dvare laikomą vaivados biblioteko, kurios visumos mes iki šiol nežinome. Ir iš tiesų yra sudėtinga kalbėti, kiek ten tų knygų apskritai buvo, bet galim kalbėti apie tuos 2214 vienetų egzempliorių, kurie papildė šitą kolekciją, šitą biblioteką per tuos 4-5 metus, 1781-80
36. Taigi, pagal vieną sąrašą papildomą, tai yra 352 tomai, na, kiti, kaip jau minėjau, vienam 70, kitame 1792 leidiniai įrašyti. Kas tai yra per knygos? Dar kartą grįžtu prie skaidrės, tai meno ir mokslo istorijos knygos, grožinės literatūros veikalai, civilinės, religinės, politinės istorijos veikalai, teisės darbai, gamtos mokslo leidiniai, knygos skirtos chemijai, botanikai, mechanikai, medicinai, chirurgijai, na, įvairių sričių mokslams. Ir beje, jos visos buvo iš tikrųjų suklasifikuotos, sugrupuotos ir, aišku, tam tikra sistema sutvarkytos. Vėlgi iš Oginskio atsiminimų. Veikalų klasifikacija, kuria rėmėsi šios dvi sujungtos bibliotekos ir katalogas sudarytas remiantis pono Rolė pritaikytų metodų, iš tiesų galėtų garbingai prilygti pirmaujančioms Europos bibliotekoms. Ir tai nėra pasigyrimas parašytas Mykolo Kleopo Oginskio jau emigracijoje, na, rašant atsiminimus. Tai yra faktas, kurį mes vėlgi galime paliudyti atsivertę knygų sisteminį arba teminį katalogą. Ką mes jame matome? Kad knygos jame yra sugrupuotos remiantis dalykinio teminio principu. Iš kur tai ateina? Tai ateina iš tos pačios enciklopedijos, kurioje publikuoti straipsniai bibliotekininkystės temomis ir kalba apie knygų grupavimą tam tikrais principais. Ką sakė enciklopedistai? Būtina tam tikra knygų išdėstymo tvarka, klasifikacija ir sistema. Ir tai būtina yra naudoti bibliotekoje, nes knygos yra kaupiamos ne tam, kad būtų vertybė, turtas ir ją galėtumėm gėrėtis, bet knygos yra kaupiamos tam, kad žmogus galėtų plėsti akiratį, pažinti pasaulį, suvokti ir vadovautis savo paties protu. Ir įdomu tai, kad enciklopedistai rėmėsi mokslo klasifikaciją, kurią pasiūlė mano jau minėtas Francis Baconas. Jinai buvo kritikuojama, jinai tikrai nebuvo tobula, bet ta sistema egzistavo ir iš tiesų, jeigu pažvelgtumėm į enciklopedistų siūlymus apie tai, kaip reikėtų klasifikuoti ir grupuoti į klases, skyrius, tam tikras poklases ar paragrafus, visą tai mes matome įdiegiamą praktikoje. Ir taip jo malonybės, ar ne, Trakų kaštelionų Andros Oginskio bibliotekai sudarytas arba perleistų knygų katalogas iš tikrųjų yra sudarytas remiantis tais principais. Tai yra 13 skyrių suskirstytų į temines sekcijas ir paragrafus. Be to, kiekvienos sekcijos skirstime yra pagal leidinio dydį formatą dar skirstomas knygos. Tai yra tos keleriopa, gradacija, teminis ir skirstimas kartu ir pagal turinį ir forma. Taigi, in folio, in quattro ir in octavo. Kiekvienas paragrafas turi tam tikrą irgi klasifikaciją. Ir dabar trumpai apie tuos 13 skyrių. Taigi, pirmasis skyrius, vėlgi, tai yra Bacono pasiūlytas skirstimo modelis. Meno ir mokslo istorijos, literatūros istorijos knygos bei bibliografiniai leidiniai. Na, iš esmės, ką mes dabar turime, pradedam nuo bibliografinių dalykų. Antrasis skyrius, parankinė meno ir mokslo literatūra, toliau prancūzų kultūrai ir kalbai skirtos knygos. Tai yra išskirta sąmoningai, nes iš tikrųjų visa edukacija, visas mokymas Oginskių šeimoje rėmėsi tą pagrindinę apšvietos epochos kalbą prancūzų kalba ir literatūra. Ketvirtas skyrius – retorikos, oratorinio meno ir poezijos knygos. Ir čia jau turime 3 paragrafus. Bendrasis skyrius, tada yra antikiniai veikalai. Į vieną skyrių antikiniai ir modernieji autoriai, religinės ir pasaulietinės retorikos veikalai. Trečiasis paragrafas yra modernioji epistolika. Penktasis skyrius yra poezija, senovės ir moderniųjų graikų ir lotynų poetai. Tada modernioji užsienio bei prancūzų epinė ir draminė literatūra. Vėlgi ir pagal temą, ir pagal žanrą, ir pagal netgi kalbą. Na ir šeštasis skyrius įvairių žanrų poligrafijos literatūra. Toliau keliaujame pilietinė, religinė ir politinė istorija ir šitas skyrius yra iš tiesų milžiniškas su 7 sekcijomis. Pirma sekcija – istorijos įvadas, antroji – visuotinė istorija, medalių, mokslas, chronologija, genealogija, heraldika, beje, enciklopedistai jį buvo būtent taip ir suskirsti. Tada trečioji sekcija – šventųjų istorija, bažnyčios istorija. Tuomet senovės istorija, kuri turi taip pat išskirtas atskiras dalis. Senovės visuomenės istorija, religija, mitologija, emblematika ir senovės monarchijų istorija, Romos Respublikos ir Romos imperijos istorija, kuri taip pat skiriama pagal
atskirus laikotarpius. Tada modernioji istorija pagal šalis ir nedetalizuodama visų šalių pasakysiu, kad iš tikrųjų labai daug mūsų akimis tokios egzotinės literatūros toje bibliotekoje būta, kaip pavyzdžiui, Osmanų imperijos istorija, Azijos, Afrikos, Amerikos šalių istorija, tom šalims skirtos specialios knygos. Šeštoji sekcija – geografija ir kelionių literatūra. Na ir politologinio tokio turinio, jeigu kalbėtumėm šiuolaikiniais terminais, buvo septintoji sekcija, kur buvo valstybių šiuolaikinės situacijos, valstybių interesų, pretenzijų, prigimtinės teisės, pilietinės teisės, veikalai, na ir šalia to dar ir kanonų teisė. Na, sugrupavimas galbūt atrodytų keistas, bet iš tikrųjų ta šiuolaikinės valstybių situacijos analizė buvo labai reikalinga ir naudinga tuo metu būsimam politikui, kuo ir rengė Mykolo Kleopo Oginskį jo guvernerius. Aštuntasis skyrius buvo ekonomikai, politikai ir prekybams, menams ir amatams skirtas. Devintasis – gamtos istorijos, chemijos, botanikos, medicinos ir chirurgijos. Dešimtasis – fizikai ir matematikai. Toliau – filosofijos kitos dalys – istorija, metafizika, logika. Ir įdomu tai, kad dvyliktas skyrius yra įvairioms maksimum, tai yra pagrindams, refleksijoms, nu, tokiems psichologiniams dalykams, kurie jau įeina į to metą, na, vartoseną ir kasdienį gyvenimą, moralės ir edukacijos klausimams. Iš tikrųjų, apšvietos epocha labai didelį dėmesį skiria vaiko lavinimui, ugdymui, tai ir edukacijos teorija taip pat buvo svarbi. Ir kaip galima matyti, apšvietos epochos santykis su religija yra paskutiniai vietoj, tai 12 skyrius yra religijos klausimai. Tai per visą žmogaus tobulinimą į tuos dvasinius religinius dalykus keliauja į patį klasifikacijos galą. Na ir dabar galbūt šiek tiek apie tai, kokios knygos buvo toje bibliotekoje. O kad jos buvo, na, galėsime matyti iš to, kas šiek tiek yra išlikę, bet apie tai kiek vėliau. Taigi, meno ir mokslo istorijos, literatūros istorijos veikalai, bibliografiniai veikalai. Šiame skyriuje mes matome 31 pavadinimą leidinių. Ir labai įdomu tai, kad seniausio mokslininkų žurnalo čia buvo 245 tomai, nuo pirmojo numerio iki numerio išleisto, kada, sakykime, manau, kad Žanas Rolė pradėjo komplektuoti, iki jo atvažiavimo į Abiejų Tautų Respubliką. Tai yra 245 tomai, na, naujausio to meto mokslo žinių leidinio. Kas dar? Dar mes matome ir prancūzų istorikų, teisininkų, ir poezijos tyrinėtojų, ir muzikos teoretikų, ir kitų tokių apibendrinančius mokslus autorių darbų, kuriuos šia dėl laiko stokos tikrai nevardinsiu ir nesakysiu, bet visą tai galima, na, tikrai tame kataloge pamatyti. Ir labai daug yra net 10 tomų periodinių leidinių, specializuotų periodinių leidinių, skirtų istorijai literatūrai. Ir kaip jau minėjau, daugiausia orientuojamasi į prancūzakalbę literatūrą, nors yra ir vokiečių kalbomis ir lotynų kalbomis veikalų. Ir šitojame pirmame skyriuje mes jau matome 3 Voltero leidinius, 3 veikalus. Ir tai įdomu, kad tai yra Voltero anekdotai vadinami. Tada Prūsijos karaliaus apologija Volterui ir Voltero pamąstymų knyga. Antrajame skyriuje tarp parankinės meno ir mokslo literatūros, tai yra, žinoma, leksikonai, žodynai, enciklopedijos, 64 tomai vokiečių kalba leisto leksikono, 7 tomai universaliojo prancūzų ir lotynų definicijų žodynų ir daugybė įvairiausių žodynų. Ir čia norėčiau prisiminti paties Oginskio pasakojimą, kad jam paklausus kažko mokytojo, mokytojas sakydavo, neduodavo iš karto atsakymo, jau užduotą klausimą, sakydavo, nueik prie tos ir tos knygų lentynos, pasirinktą ir tą knygą, atsiverstą ir tą puslapį ir atsakymą tu ten surasi. Tai natūralu, kad iš tikrųjų mokytojas puikiai orientavosi toje bibliotekoje ir knygose, žinojo, kur kas padėta ir mokė savo mokinį pasiimti pačiam ir pačiam savo protų vadovaujantis tą žinias įgyti. Septintasis skyrius, aš tikrai ne kiekvieną komentuosiu, kiek jų yra, bet septintasis – pilietinė, religinė, politinė istorija.
278 leidiniai, 7 sekcijos. Na ir kadangi kalbam apie apšvietos epochos žmogaus tą pasaulį, tai natūralu, kad pamatiniai apšvietos epochos darbai Denisos Didro esė, Boforto Romos Respublikos istorija, Dupeno visuotinė istorikų biblioteka, na ir visi kiti to meto veikalai, kurie formuoja tą apšvietos pasaulėžiūrą. Fizika ir matematika – labai įdomi sritis. 39 pavadinimai knygų, tarp kurių žinoma Izaokas Newtonas, be jo neįmanoma, René Descartes, Noé ir visi kiti veikalai, pamatiniai fizikos, matematikos sričių veikalai. Ir dar savo pasižymėjau, kad labai daug darbų yra apie gravitaciją, elektrą, astronomiją, mechaniką, eksperimentinę fiziką, hidrauliką. Na ir veikalas atskiras apie termometrus. Kadangi visas katalogas yra surašytas prancūzų kalba ir prancūziškai perteikiant pavadinimus, tai nėra tikras bibliografinis aprašas, kaip mes dabar įprantam. Yra labai sudėtinga kartais nustatyti, kokio autoriaus, kokių metų leidinys konkrečiai bibliotekoje yra buvę. Bet na, iš visagalis internetas dabar mums padeda ir įdėjus tą įrašą, koks yra Žano Rolė ranka užrašytas, galima numanyti, kokio leidimo, koks veikalas toje bibliotekoje yra buvęs. Teko, bent čia tas, kas įdėta iliustracijos, tai tikrai nėra tų knygų vaizdai, kurie būtų Oginskio bibliotekoje, bet analogai iš kitų bibliotekų jų faksimilės. Taigi filosofija, metafizika, logika. Šiame skyriuje turime ir klasiką, Ksenofonto, Sokrato darbai, na, visa klasikinė filosofija. Bet šalia to ir Leibnico, Loko, vėlgi Dekarto filosofijos veikalai. Tai, kas sudaro pagrindą. Ir ieškojau būtent Bacono. Kokį veikalą iš Francio Bacono turėjo Žanas Rolė nupirkęs Oginskių bibliotekai. Radau įrašą, kad tai yra Levy de Conseiller Bacon. Bandžiau nustatyti, koks tas Bacono gyvenimo veikalas čia buvo. Tikėtina, kad tai buvo prancūziškai tik užrašyta, bet išleista anglų kalba, paties Bacono sekretoriaus knyga skirta analizai paties Bacono gyvenimo ir veiklos ir jo pažiūrų, tai yra Viljamo Rolei 1638 metų veiklas. Tikėtina, bet vėlgi, kas gali pasakyti, galbūt kažkoks kitas leidinys buvo. Taigi, iš tiesų, dar labai daug ką galima būtų ištirti, išanalizuoti iš tų įrašų, tų kelių tūkstančių įrašų, bet į skaidres neįdėjau, tik norėčiau staptelti šiek tiek ties pedagoginę literatūrą. Kaip jau minėjau, formuoti ir ugdyti vaiką buvo vienas iš svarbiausių uždavinių, nes tai, kaip tu parengsi savo sūnų gyvenimui, tai tas gyvenimas toks ir bus. Į tai buvo orientuojamas ir stengiamas įdėkti naujausias tiek psichologijos, tiek pedagogikos žinias. Ir tos knygos, kuriomis savo pedagoginį sistemoje rėmėsi Žanas Rolė ugdydamas Mykolo Kleopo Oginskį, iš tikrųjų atsispyrė į tuos naujausius tuo metu pedagogikos veikalus. Vėlgi vienas pamatinių darbų buvo Džono Loko pedagogikai skirtas traktatas, vis dėlto Žano Žako Ruso veikalų aš neradau. Aš neradau, galbūt ne viską atidžiai įskaičiau, bet pats ugdymas, mano galva, iš tikrųjų buvo paremtas daugiau Loko nei Ruso principais. Na ir dabar galbūt keliaujant šiek tiek link pabaigos apie tai, kasgi su ta biblioteka nutiko. Kaip mes jau žinome, 1786-aisiais Rolė perleidžia savo sukauptą jo įsigytas knygas Trakų vaivadai Andriui Oginskiui. Jis reziduoja Guzovo dvare. Andrius Oginskis miršta po metų 1787 metais. Visą tą paveldi jo sūnus, bet dar yra gyva jo žmona. Ir pats Žanas Rolė, tapdamas Oginskių bibliotekininku, gyvena Guzovo dvare, o vėliau kartu su Mykolu Kleopu Oginskiu ir jo šeima persikėlė gyventi į Zalesę. Zalesė tai yra dvaras jau dabar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorija, dabar yra Baltarusė. Taigi ta biblioteka tikėtina keliavo kartu į Zalesę. Vėliau iš Zalesės į Rietavą, iš Rietavo vėlgi į Plungę bent dalis,
Na, o po 1918-19 metų mes žinome, kad Plungės Oginskių biblioteka pradėta, na, tos knygos išsibarsto, keliauja dalis į Kauną, dabar yra Kauno technologijos universiteto bibliotekoje, dalis keliauja į Mažvydo biblioteką, dalis į Vilniaus universiteto biblioteką, dalis atsiranda Vrublevskių bibliotekoje. Ir labai įdomu, kad būtent per Žano Rolė autografą knygose mes galim nustatyti, kad tų knygų, kurios yra Žano Rolė pirktos ir jo autografų pažymėtos, yra Kūrniko bibliotekoje. Rolė autografą matote ir tai pavyko išsiaiškinti, žvelgiant į knygų katalogus. Ieškant knygų kataloguose ir Kūrniko bibliotekoje, iš tikrųjų greičiausiai tai yra Tito Dzelinskio nuopelnas, kuris kolekcionavo, ieškojo, supirkdavo retesnes knygas ir komplektavo savo biblioteką. Tai jo įsigytos tikrai yra nemaža kolekcijos dalis įsigyta būtent knygų priklausiusių Oginskiams. Su Žano Rolė autografu čia keletą matom. Minėjau, kad iš tiesų buvo Oginskio bibliotekoje Turkijos istorijoje daug skirtų knygų, tai čia mes matome Osmanų imperijos istorijos vaizdą. Tikėtina, ta knyga, kuri paties Žano Rolė įrašyta į perduotų Oginskių knygų katalogą, dabar yra Lenkijoje, kur Kūrniko bibliotekoje, kaip ir kitos tos bibliotekos knygos. Na ir apibendrindama savo kalbėjimą, norėčiau dar kartą pasakyti, kad Trakų vaivados Andriaus Oginskio knygos įsigytos į Žano Rolę iš tikrųjų mums dar kartą paliudyja labai platų apšvietos epochos žmogaus knygų pasaulį ir jo akiratį, kuris apima nuo filosofijos, nuo pagrindinių tokių, sakykime, teorinių darbų iki praktikos, iki to, kaip įsirengti sodą, ar iki to, kaip galų gale numelioruoti savo žemės, ar kaip pamatuoti temperatūrą ar stebėti dangaus kūnų judėjimą. O sistemingas bibliotekos tvarkymas, knygų katalogavimas teminių dalykinių principų mums liudija prancūzų enciklopedistų idėjų labai sparčia recepcija būtent bibliotekininkystės srityje čia pas mus, abiejų tautų respublikoje ir konkrečiai Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Ir labai dėkoju už dėmesį.